back from the dead. Taigi, sveiki visi. Ką tik man įvyko pačiu geriausias dalykas pasaulyje. Jūs neįsiduot, kas tai yra. Aš sušiktai laimėjau 50 eurų kardą RP. Kaip matot. Tai va, tai simbiškai keisa. Ir be to dar įdėsiu klipą. Aš jau jį matėt. Prieš tai mano intro. Kaip aš dariau keisus. Ten senat buvo. Žodžiu, va kaskinai ir darom. Davai, prašau, kažkas gero. Aik tu savo, tik ne čempionai, prašau, šis maldauja. Taip nenoriu čempionų. O, Vladimiro nefak nemėgsta, aš galvoju čia klaus. Kaip. Davai. O, yeah, aš šito noriu, man šitas patinka. Yes. Nereik man Vladimiro tikrai nelaušiu, žinau. Lema, gerai pavėlaru. Ar reiks atidaryti, pasidaryti, nežiūrėjau, nori to. Oh my god. Tai gal kada ne vien nelaušiu. Kiek mažai duoda. Pom, vardos man, aišku, nereikštų. Okei, va trešas. Trešo aš dar palošu, tai man jau visai reikti skimą. Va, babai. Aš jis be to ledės, čia kai matau. Jisai, atrodo, nežinau šiaip kaip jis atrodo, nes nesu matęs. Jeigu girdit keistus garsus, tai čia biškai pas mane žodis. O, yra ne viega pačia. Vau. Tai rolinsiu tiesiog triple taip. Jaučiu tos čempus ir visas. Kaip žin, ką dabar gaunam. O, šitas... Įdomu. Davai, pažiūrėjim, davai, kažkas gerai. What the fuck? Kuš čia toksai? Ai, čia epic skins. Aš ne, koks čia čia? Ai, čia Jaysas. Jaysas aš nelabai patinka, sunku lošti yra, tai nelošti tikrai. Okei. Davai, žiūrėjim. O, fuck you, jonka, aš čia dabar. O, okei, nice. Sumano raiko. Pažiūrėjau, gal šitas pasikeičia dar? A, šitas nepasikeičia. Ar jis vienam Ezreal'o. Okei. Domas. Jums domas. Nežinau, aš pasiliksiu gal. Tai jau čia darysiu, nes man ne, šiek suvygus, man nelabai net reiktų. Ramas, blemba, aš taip nelabai, kad aš čia pasikaučiu. Man nėra patinkti. Oh my god. O, galim padaryti rerolą. Ne, čiarki aš. Čiarki gal dar pirks, net nežinau, tą pasidarysiu, tai. Geriau šitą. Pagalvo gemstonas ir va, koks čia bus. O, fiddle stickas, nice. Šiaip su man atrodo, žiūri mažai kinai. Ok. Prašau, kažkas gero, prašau. What the fuck, pas mane toks jau šudinas lakas. Juk koks penktas čempionas. O! Aš nežiūrėjau, aš veriu, o my god, šitas geras, šitas norėsiu. Fuck this shit. Confirm, bye bye. Lemba, šito nereikia tada. Aš turiu, aš luksiu skinu mane. Hello there. Hello there. Boom, bitch. Boom. Legendary skin is here. Tas geras. Nu, žiūrėjom, ką gavome. Čempionas. O, jos aneskinas, aš taip norėjau aneskinas. Okei, bet aš to nedarysiu, nežinau. Reiks mažai, kad ne. Yes, gal aneskinas, aš jau ir norėjau bet kokio aneskinas.
O, ir čiurkis gena gal. Ir kai aš vien legacy gaunu, ar čia dabar vien tik legacy ir trofim. Ir brando, ne, nereikia man. Nedavai. O, fucking hell, kai šiandien. O, Blood Moon ikonas. Visai nori aš šito. Kuris yra? Va. Užimo pasikeičia tas. Kultas, kultas, ne mum, nu pa. Man šitas patinka, tai. Reha, nereiks pasirysi. Brando, ne. Aš skinu nelabai noriu rolinti, nes nelabai gerai būna. Šiaip čia dar 10 nusipirksiu keisų. Taip. What the fuck? Vėl ikonas. Šitas toks šunis. Come on, prašau, negauk ikonų šunį. Šulaš ir tai. O, užgaučiu čempas. Kas prieina? Dreivinas. Ne, dreivino nemoka lošti. Nelabai reikia. Okei. Nautilus. Ne, nenori nautilus. Nu, davai. Believe in me, gausiu kažką dabar gero. Obsidian morfitas, o. Nu, visur galima. Sakiau! Fuck. Man sekas. Davai. Du keisai. What? Matot, trečias gemstones, lol. Su manęs tais gemstones toks lokas, didelis virfas pirvelis. Okei. Ir tu iškart gali žinot, kada gemstone jau nebuvo. Varvikas. Ne, nereikia. Okei. Šitas visai norėčiau. Rim. Nautilus. Šito nereikia. Kas čia? Šitas nesąmonė, čia skinas negražu žiūri. Galim pasiimti šitą. Boom. And here we have a skin. Šitam reikia dar. Varviko nelabai lošiu. Kor čerkia aš jau čia nelošiu. Man čempas. Net nelabai patinka tas. Galim geriau šitą parduot. Bet kol kas glemba, aš dar anės nenoriu daryti, nes arba kas geresnė, tai dar nusipirkam 10. Fuck, negaliu. Šudas. Pom. Galim tada tas tokiems stulmus atdaryti, nes aš vis tiek man nereiktų skinų. Aišku, heks tai gani, bet. Net nežinau. Vardo nereiktų man. 3 per 1 galbūt. Ne, gal geriau ne. Galim vieną šitą šiaip nusipirkti. Nors ne, nors šitą keisą pirkti. Žodžiu, o man. Žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote šitą epizodą. Laukiu dar kitą epizodą, kuriame vėl darysim keisas. Tikriausiai, nežinau, bet tikriausiai jie taip ir bus. Tai ačiū, kad žiūrėjote.